Ir dabar pasikalbėsime apie demokratiškais laikomus Rusijos prezidento rinkimus ir taip pat jų rezultatus oficialiais duomenimis 87%. Taip teigia Rusijos rinkimų komisija balsavo už Vladimirą Putiną, na, o nepriklausomi rinkimų analitikai skaičiuoja, kad apie 22 milijonai balsų, kuriuos Vladimiras Putinas gavo per šiuos rinkimus, buvo suklastoti. Mėly klausytojai, jeigu norit prisijungti prie mūsų pokalbio šią temą, skambinkit telefonu 2363-1111, Vilniaus kodas 85, galite rašyti laišką, studija eta lrt.lt, o mano pašnekovas Laisvos Rusijos forumo bendrai kūrėjas Ivan Tiutrin. Labą dieną. Здравствуйте. Vertėjas Ruslanas Krobačas mums padės susikalbėti. Pradėkim, Ivanai, nuo to, kaip jūs manot, kodėl 87 procentai, kodėl tokį procentą buvo nutarta Vladimirui Putinui įrašyti? Čia gali būti keletą versijų. Gal tai yra ir dėl to, kad gubernatoriai, kurie savo regionuose rinkimuose rašė irgi po 80% ir kaip galvoja, kad Putinas turėtų turėti daugiau. Ir gal pagrindinė mintis buvo tokio aukšto procento, tai yra tokio kaip Azijos, vidutinis Azijos, tam, kad kelti bangas visam, būtent tarptautinė visuomenė toliau parodyti, pademonstruoti, kaip palaiko Putinas ir kad toliau būtų palaikomos karo veiksmai prieš Ukrainą. Ir tokiu būdu buvo užduotis pademonstruoti tokį nacionalinį konsolidarumą aplink lyderio ir toks ir procentas. Bet aš tai nenorėčiau gilintis į tą procentą ir visą kitą, nes tai yra toks antrinis dalykas, nes rinkimai pačioj pradžioj buvo nelegitimus ir visiškai neteisėti ir vien tik tai tą aplinkybę, kad jie buvo irgi organizuoti okupuotose teritorijose, turėtum privesti prie to, kad Putinas neturėtų būti pripažintas kaip legalus, legitimus Rusijos vadovas. Ar tai panašiai, tai turint omeny dabartinės vakarų šalių reakcijas, Europos Sąjungos, girdėjom jungtinių valstijų reakcijas, yra net šalių, kurios pasveikino Putiną, bet ar panašu į tai, kad kas nors ryšys nepripažinti šitų rinkimų rezultatų? Na, dėja, mes pamatėme pareiškimą ir iš Baltųjų rūmų pareiškimą dėl to, kad jie Putiną kaip ir paskelbė, kaip ir tai yra pripažino kaip Rusijos prezidentas su tam tikrų nesutikimų ir tokia kompanija, kai nepripažinti Putiną kaip nelegitimus, tai ir jeigu lyginti su Aleksandro Lukašenko istorija, tai aš manau, kad tai yra neįmanoma. Visi pripažįsta, kad tai nesąžiningi ir neteisėti rinkimai. Bet nepaisant to, ir toliau bendradarbiavimas su Putinu vyks visuose būtent lygiuose. Dar apie tai, kodėl vis dėlto nesiryšta nepripažinti iš tų rinkimų rezultatų pakalbėsim, bet apie paralelę su Lukašenka noriu klausti. Lukašenka 2020-aisiais savo prirašė 81%, dabar mes turim Putiną ir 87%, bet turim labai skirtingas visuomenės reakcijas. Tada Baltarusiai sukilo iš šie milžiniškus protestus, nesuprato, kad tas rezultatas yra visiškai neadekvatus. Kaip dabar yra su Rusija? Kiek realiai tas rezultatas yra neadekvatus, netitinkantis realybės? Ir jeigu taip yra, tai kodėl mes nematom Rusijos visuomenės nepasitenkinimų? O kad tai reiškia, kad nieko bendro su realybė neturi? Matot, Rusijoje yra totalitarinė diktatūra, kur demokratinių institucijos neveikia. Ir rinkimai, tai tarkim pavadinkime, kad tai yra rinkimai, tai yra tiesiog ritualas, formalus ritualas, kad apiforminti Putino diktatūrą visam iki gyvenimo galo. Ir šiam momentui resursus Rusijos visuomenės
visuomenę, kad kažkaip priešintis jie neturi. Eina karas, yra karo padėtis, labai represyvus įstatymai ir jokių galimybių, kad turėt kažkokį tai masinių protestų šiuolaikinėje Rusijoje jų nėra ir negali būti. Ir dėl to, kad mes esame dabar visiškai kitose skirtingose situacijoje pasižiūrėt į Baltarusiją 20-ųjų metų tame tarpe, dėl to, kad Neis ir buvo alternatyvus kandidatas, už kurį balsavo. O šiuo momentu, kai vyko kampanija Baltarusijoje, buvo pakankamai ir anti-Lukašenkos nuotaikos gan stiprios, palyginant su prezidentu Rusijos administracijos prezidentu, tai buvo dėl Babareiko žaidimas ar kažkokios alternatyvos kažkokios pakeitimas ir paieška su Kremliu. Tai dabar jie visiškai negali lyginti ir visiškai net neišlaiko kritikos, nes žinoma, kad ir ten, žinoma, yra diktatūros ir vadovai, kurie labai ilgą laiką vadovauja. Vidas iš Alytaus mums paskambino. Vidai, laba diena. Labą dieną. Klausom. Mano klausimas būtų apie Čečeniją. Norėčiau, kad komentuotų pašnekovas rinkimo rezultatus Čečenijoje ir norėjau paklausti, ar apskritai Čečenijoje yra kokia nors opozicija arba kažkas kovoja žmogaus teisės. Ačiū. Ačiū Jums. Ruslanai, tikiuosi, išvertėt klausytojo klausimą. Ne, žinokite, opozicijos nėra Čečenijoje, arba yra išeivijoje, arba yra kalėjimuose, arba tiesiog nužudyta. Aš tai Čečeniją visiškai nenorėčiau dabar atskirti, nes tokia situacija yra tipiška visai Rusijai, maždaug panaši. Ir tokiuose režimuose kaip Putino ir su tokiu represijos lygiu jokios opozicijos negali būti. Tai dėl to visi klausimai, kurie yra susiję su to, kad mes laukiam, kad kažkas tai gali organizuoti kažkokį tai protestą, bet kokiam Rusijos federacijos objektai jie nekom nepagristi, to nebus. Apie Vilnių pakalbėkim tada. 39 procentai, pasak duomenų Romano Udoto paskelbto, tai rinkimų stebėtojų organizacijos Golos, tai Davankova palaikė Vilniuje balsavusieje 39 procentai, Putina 29, kitus, tai aišku, ten gerokai mažiau, bet koks rodiklis irgi svarbus, kad buvo išduoti 772 biuleteniai, 203 iš jų pripažinti negaliojančiais. Koks jūsų komentaras dėl rinkimų Vilniui? Bet koks dalyvavimas žmonių balsavime ambasadoje, tai yra labai keiksminga istorija, ligamentizuoja ir šitos eilės, kurie buvo prieš įėjimą skirtingose šalyse, tai žinoma, labai tokia prasta paveiksla piešia būtent vakarams, kad nepripažint, kad jis yra legitimus. Negalima eiti balsuoti ir balsuot, kai yra okupuotas teritorijose vyksta rinkimai. Tai iš tų sugadintų biuletinių, tai yra, aišku, tai yra iš tų žmonių, kurie tokiu būdu parodė savo protestą. Nu, reiškia, virš 200, tai vadinasi, 200 iš tų, kurie atėjo, jie kažką tai pabandė pademonstruoti. Žinoma, aš tai nelabai suprantu, kam ir ką jie demonstravo, bet žinome, kad 200 žmonių nepalaiko Putiną. Nu, prieš Putiną pasisakė, nu ir kas? Aš tai manau, kad eiti ir balsuot, tai yra visiškai yra prasta mintis. Tai kaip suprantu, jūs galvojat, kad dalies opozicijos, Rusijos opozicijos palaikyta akcija ir inicijuota akcija atnešė daugiau žalos negu naudos. Eiti ir taip pareikšti protestą tą sekmadienio vidurdienį. Na, žinoma, buvo protestinių mitingų ir kai kuriuose miestuose, nu, kaip ir aišku, išeina žmonės, kurie ir rodo, kad tai nori parodyti, kad jie prieš diktatoriaus režimą ir įgarsina savo poziciją, kaip jūs užeinate ir pradedat balsuoti. Jūs tokiu ar kitokiu būdu jūs pripažįstate, kad šitie rinkimai yra tie, kurie yra legalus. Jūs įdeda savo balsą į tą bendrą tą balaganą elektoralinį ir
tai nepaisant to, kiek ateis žmonių ir kiek nubalsuos žmonių, o skaičiai buvo iš anksto jau parašyti. Ir žinoma, jeigu jūs kažkokiu tai būdu norėtumėt kovo 17 parodyti savo nuomonę, tai akcijas, protesto akcijas prieš ambasadą, tai būtų labai taip aišku. O visi tie veiksmai, kurie buvo viduje to proceso, jie tiesiog buvo nereikšmingi. Rimantas iš Šiaulių, laba diena. Labą dieną. Dabar sakoma, kad tie procentai iš anksto buvo numatyti, išgalvoti. Kaip tada galit paaiškinti, koks jūsų požiūris į Levada centrą apklausas, kurio procentas už Putiną panašiai sutapo? Juk Levada kol kas ten kaip ir vienintelis toks, bent kažkiek tai įgalus yra apklausų centras. Vienas klausimas. Ir kitas klausimas, kaip parodė Raudonąją aikštę po rinkimų, kokia ten masė žmonių susirinko švesti, tai tos 12 valandos akcijos yra palyginus smulkmena su tais žmonėm. Galima pagalvoti, kad į tą Raudoną aikštę buvo po prievartą suvaryti žmonės, bet kai iš arti parodo jų veidus, tai kokie jie laimingi, kokie kaip jie džiaugiasi, tai va tokius dalykus, kaip jūs paaiškintumėt, ačiū. Taip, ačiū, Rimantai, kiek realiai palaiko Rusijoje Putiną? Aš taip paaiškinčiau, kad aukšto palaikymo karo ir Putino. Deja, realybė tokia, kad dauguma rusų, daugiau negu pusė, tai arba ta kritinė žmonių masė, deja, tam tikrų priežasčių, dėl propagandos, aišku, žinoma, dėl jos daugiausiai, nes Putino politika sutampa su jų ant kiek jie atrodo gyvenimas, jie palaiko šitą režimą. Šitą reikia pripažinti ir aš tai nesu iš tų opozicijos atstovų, kurie norėtų įrodyti visus, kad Putino palaikymo ir karo yra neaukšta. Taip, jie yra aukšta. Taip, ir gal ir atvežė kažkokių žmonių iš Raudonosios aikštės, nes kai buvo, taip, bet tai, kad dauguma buvo dėl savo norų ir džiaugiasi, aš tai galiu tuo patikėti. Gražina Vilnietė mums skambina. Gražina, laba diena. Labą dieną. Noriu taip pasvarstyti. Visą laiką opozicija skundžiasi, kad diktatūrinė šalis, nieks negali protestuoti. Išbėgiojo, kas į vieną pusę, kas į kitą. Ir kasgi iškovos tą laisvę tai Rusijai. Bet šitokia milijoninė šalis, 144, jeigu neapsirinku, jeigu į protestus išeitų ne tūkstančiai, ne 10 000, o milijonais, tai nei tos policijos nebūtų tiek ar milicijos, nei tų kalėjimų nebūtų tiek. Ir čia yra problema ne visai toj vien diktatūroj, man regis. Kaip galėtų pakomentuoti? Ačiū, Gražina. Jums kritinės masės, kodėl nėra Rusijoje? Aš tai galėčiau prokomentuoti, atsiprašau, kad tas žmogus, kuris uždavė tą klausimą, tai nelabai gal supranta tų daiktų padėties. Aš nesuprantu, apie kokių milijonų galima kalbėti. Rusijoje yra kieta totalitari diktatūra, kur žmonių, kurie nesutinka, sudina į kalėjimus, kur yra opozicijos atstovus, jos žudo kalėjimuose, kaip buvo su Navalinu, kai už vieną postą internete galima atsisėsti ir gauti 5 metus, o gal net ir daugiau, kur visiškai neteisėtai žmonės siunčia į kalėjimą pagal terorizmo straipsnį. Mes turime dabar reikalą su labai kieta totalitarinė diktatūra. Ir visi pokalbė, kur opozicija, kodėl jie nevaikšto, jos visiškai neįskaito tas realijas, kur yra dabar Rusija. Ir Rusija iki tokios būsenos atėjo ne per vieną dieną. Putinas valdžioje daugiau negu 20 metų. Ir žinoma, šitą diktatūrą ji vis stiprėjo ir autoritarinis režimas, jis pasidarė dar fašistinis ir kietesnis. Tai yra totalitarinis fašistinis režimas. Jokių gatvės protestų tiesiog neegzistuoja. Mes tiesiog esame tam tikram taške, istoriniam taške. Kokia ta diktatūra bus, kaip ji keisės po dar vienos Putino inauguracijos? Nu,
безусловно, на, жинома, логики процесса, pagal вот, процессу логика, режимы, это тоталитарный режим, так устроено, что, и степера сукуртас, они требуют жертв. Жинома, я рекалаус ауку. И жинома, когда репрессия с ашигалис вис суксис стипрел. И будет один спрадимас по кито прарадимо. Пред государство, и понятно, что... И жинома, ты будет и аукству ауку. Aišku, tai yra kritinis momentas, tai yra Ukrainos situacija, kiek tai pokyčiai Rusijoje vyks po to, tik jeigu Rusija karą Ukrainoje praloš. Ir tada mes galim tikėtis, kad bus kažkokie tai pokyčiai šalies viduje. Tai gal ir elitos suskilimas, tai gal bus pradžia kažkokių nepasitenkinimo žmonių, jokių resursų arba kokių galimybių, kad daryti pokytį kažkokį tai būtent dabar Rusijoje be pralaimėjimo Ukrainoje nėra ir artimiausių metų nebebus. Juozas Vilnietis, laba diena. Labą dieną, čia norėjau kelis punktus, bet turbūt apsistosiu ties vienu. Teko vakar žiūrėt, visi turbūt matė, kai RDK Brent šitam Belgrado srity paėmė įkaitų vieną leitenantą jauną 27 metų. Ir vakar su juo buvo Pazolkina kanale interviu ilgas. Ilgai šnekėjo ir jie bandė su RDK vadu ir Dmitri Karpenko bandė jį perkalbėt ir išaiškinti visą istoriją. Tai jaunolis yra gimęs tada, kada Putinas atėjo į valdžią ir yra realiai mankurtas. Ir mes galvojam, kad viskas yra Rusijoje suklastota. Taip nėra. Tiesiog Rusija užaugino savo mankurtų kartą, kuri yra tokia robotukų armija, paklūstanti viskam, ką sako valdžia. Ir tie 87%, galbūt plius minus, bet yra tikrai tiesa ir faktas, kad mes turim didelę grėsmę šalia mūsų. Ir nereikia tų apversti rinkimų, kad čia suklastota, kažkas netis. Viskas ten yra jau padaryta. Mes apsimetinėjom patys prieš save, suprantat? Viskas jau yra nulemta. Ačiū Jums už Jūsų skambutį, už Jūsų nuomonę, klausimo nebuvo. Tai... Na, aš būtent apie šitą ir sakiau, tai aš tai neginčiu tą faktą, kad dauguma daug rusų palaiko šitą dabartinę situaciją. Ir aš manau, kad nėra prasmės net rimtai svarstyti ar daugiau procentų, ar mažiau to procento. Viskas yra teisingai. Tai yra dauguma Rusijos gyventojų. Deja, jie dabar yra užkrėsti tokiu virusu. Taip yra. Kalbant apie tai, kas laukia po dar vienos inauguracijos, opozicijos kitas atstovas, Genadijus Gudkovas, girdėjau, kalbėjo apie tai, jog yra sukurtas atskiras padalinys kovai su rusais užsienyje, kad sudaromi sąrašai opozicionierių, su kuriais pirmiausia bus kovojama, mes turim Leonido Volkovo užpuolimo atvejį. Kaip Jūs galvojat, kasgi, ko bus imamasi prieš opozicijos atstovus kitose šalyse? Na, aš tai tikiuosiu, aš noriu tikėti tuo, kad to nebus, nors istorinė patirtis rodo, kad tokie režimai, kaip Rusijos, o jis yra toks pats kaip ir sovietų režimas, taip, savo priešų jie bandys būtent naikinti. Ir nieks negali jaustis, kad jis yra saugus, nepaisant to, kur tu esi. Iš tiesų, yra gan stiprus tinklas, tai ir tokia grėsmė tikrai egzistuoja. Ar Jūs pats irgi gyvendamas Lietuvoje, pirmas dalykas, jaučiate saugus, ar ir ėmėtės kažkokių papildomų atsargumo priemonių po Volkovo užpuolimo? Nu, da,
Na taip. Nesaugiai save negali kažkaip jaustis niekas, jeigu mes kalbame apie opozicionierius, kurie ypač aktyviai palaiko Ukrainą šitame kare. Tai yra principinis punktas Rusijos valdžiai, tai yra didžiausia grėsmė, yra tiems Rusijos opozicionieriams, kurie labai aktyviai palaiko Ukrainą ir palaiko Rusijos batalioną. Ir jie yra toj pirmoji linijai. Tai nepaisant kur tu esi, kaip aš sakiau, tai labai kažkaip taip saugiai negali jaustis. Ir žinoma, tai saugumo klausimas, aš irgi jau užsiemu tame tarpe. Klausimas apie Kursko ir Belgorodo sritis ir tas grupuotės su rusų piliečių, Rusijos piliečių kovojančių Ukrainos pusėje ir bandančių keisti situaciją būtent pasienio regionuose. Kaip jūs matytumėt tą situaciją, kokį jie palaikymą galėtų turėti ir kiek yra tikėtina, kad na, jie galėtų užimti rimčiau tas teritorijas? Na, aš tai galvoju, kad užimti tą teritoriją jie gali, mes jau tą aptarinėjame, dabar aš esu Ukrainoje, mes turėjom susitikimus su tai, tų batalionų atstovais, ypač su tais, kurie ir dabar veda Belgorodskio ir Kurskio apskrityse karo veiksmus, jie gali užimti tam tikras teritorijas, žinoma, kad jos labai sunku laikyti, nes visiškai Rusijos kariuomenė turi tą pranašumą didesnį ir užimtos regionus bus labai sudėtinga ir net išeiti iš tų regionų bus labai sudėtinga. Šiuo metu šitos regionus ilgą laiką laikyti, tai bus labai sunku. Bet kokiu atveju tai yra labai svarbi iniciatyva, kuri parodo Rusijos piliečiams, kad tas karas, kuris vyksta, tai nėra karas į vienus vartus, nes bus antskrydžiai ir Ukrainos dronų, ir tai dabar Rusijos piliečiai jau žino, kad tai viskas ir net ir kariai gali užeiti Rusijos federacijos teritoriją. Tai yra tokios sunkios pasekmės būtent Rusijos įsibrovimo. Tai kadangi susitikot su bataliono atstovais, kaip pats minėjo, tai reiškia, kad vyksta bendradarbiavimas bent dalies Rusijos opozicijos su tais, kurie ginklu bando spręsti klausimą. Kokia perspektyva toliau? Na, mes dabar esame procese, mes turime pirmą susitikimą Kyjeve su bataliono atstovais. Tai ir buvo ir Rusijos opozicijos atstovai, mes kaip ir bendradarbiaujam. Lapkritį mes Vilniuje praeitais metais mes turėjome aukcioną ir iš tų visų lėšų mes skyrėme tiems kariniams batalionams. Mes ir toliau bendradarbiaujam. Tikslios informacijos aš jums negaliu dabar aprašyti, nes tas klausimas yra šiuo metu yra aptarime, tai bet komunikaciją, žinoma, ir bendravime mes turime. Apskritai, Rusijos tolesnės perspektyvos, kaip jūs įsivaizduojate šios valstybės tolimesnį vystymą ir egzistavimą? Labai trumpai minutę beliko mums. Perspektyvos yra tokios labai liūdnos. Aš tikiu, kad Ukraina laimės šitą karą. Rusija neišvengiamai dešimtmečiai bus labai sunkioj ekonominiai padėti, žinoma, ir kad kai kurios teritorijos išeis iš Rusijos sudėties, ir mes Rusijos opozicija ir mes norėjom, kad Rusija taptum demokratinė valstybė, kuri taptum laisvojo pasaulio dalis, ir kaip taps tokia demokratinė valstybė laisva, tai tada šansas yra išgyventi ir tai bus būtent ir saugumo faktorius ir Baltijos šalims taip pat. Ačiū Jums, dėkui, kad sutikote su mumis pasikalbėti, tai Laisvos Rusijos forumo bendrai kūrėjas Ivan Tiutrin. Susikalbėti mums padėjo vertėjas Ruslanas Skrobačas.